Juk šlovės vaisiais maitinasi ne tik šlovinamasis, bet ir jį šlovinantys. Jie mato, kaip šlovę apgaubtas tarnauja gėrį, save kaip dovana visiems dalina. Tegul ši žvaigždė įkvėpė mane žygiams. Jėga man nutyvinėtų. O ta jėga, ką slepia ji, nejaugi tik kariuomenės gale, pralenkia vienišos, tačiau valdingos moters jėga. Tegul ir ši žvaigždė ryškiai apšviečia mano kelią. Valdžia, saldžiausia nuodėmė. Bet ją atpirks šventasis tikslas. Stiprios ir didelės valstybės sukūrimas. Šlovė! Jėga! Valdžia! Ta Lietuva, nežinoma kalba, keisti pagonių papročiai, ar apsaugo šių rūmų sienos mane nuo tykančių pavojų, nuo nežinios, nuo šalčio? Aplinkui badas, aplinkui skurdas ir nepatiklus žvilgsniai. Kas slepia jie? Esu čia svetima. Tad kuo galiu pasitikėti? Kuo? Sūnumi, kuris valdžioj dar vaikas. Oi, ne. Aš čia lyg tremtyje.
Laukinis kraštas, jūsų didenybė. Pragaištingas besaikis lėbavimas. Ir išpirkimas. Štai jis, valdovas, mano sūnus. Kas rūpi jam? Žaidimai, pramogos ir trumpalaikiai meilės ryšiai. Kiek tęsis visą tai ir kokiu būdu valdys karalius? Jėga ar meilė? Tai Drako vaivados našlė, Barbora Radvilaitė.
sujungia amžinus priešus – Goštautus ir Radvilas. Mylėkit vieną kitą. Jūsų didenybė. Kilioji ponė, nevadinkit taip manęs. Man čia svetimi visi. Ir viskas taip atrodo keista. Bet jūsgi Habsburgaitė, tai garsi sena karalių giminė. Tikėkit, kad Habsburgų pily šio to verti nebent vaikų žaidimo kambariai. Jūs taip žiūri, jūs nepaprastai graži. Dėl gražumo galime derėtis. Žinau, aš pralaimėsiu, bet to jūs ir šokate nepaprastai gražiai. Dėkoju jums. Namuose mes augome pamišusios poezijai ir šokiams. Dar dievo baimiai. Gražu, kilnu. Atleiskite, bet aš dabar džiaugiuosi ištrūkus iš jų. Bona kasdien ateidavo ir tikrindavo. Būčiau pabėgus, bet langai tokie ir grotom užkalti. O durys, vien durų girgždesys įvaro siaupą. Pamatęs raktą, gali susirti. Tikėkit, karalienė, labai jūs suprantu. Pati pabėgusi ir buvote, tiesa? Tiesa. Kodėl? Be meilės buvote ištekėjus. Be meilės. Mes aukos kažkokios kvailybės. Bet aš pamilsiu. Būčiau ir pamilus. Bet uždraudė bona, viską man draudė. Susitikti, prie stalo sėsti kartu. Argi nejokinga, tarytum iš jos atimsiu sūnų. Sunku suprasti ir sunku tikėti, žmonių mes nepažįstame visai. Bet jis karalius, vyras jūsų. Be širdė motinai pavergė ir privertė aklai klausyti. Visi atrodė, mirė, juda tarytum negyvi. Namuose? Aš turėjau šunį, protingą pinčią, kalbėdavau, aš jam tam šunį, o jis mane suprasdavo. Tikrai nepavydėtina paguoda. Namie mane vadindavo krikšte, o čia virš lango buvo krepšių lizdas, tikėkite. Man šventė būdavo, po metį kampanį skrisdavo krepždutė. Jums jokinga. Kaip valdovė jums galėjo išlaikyti širdis? Norėjau tyliai numirti tamsoje ir apkaltinti visus. Taip, viską. Bet dabar jūs čia, tarp mūsų, ir Vilnius tikrai nebus žiaurus. Visi mes jūsų laukiame. Ta pati sakė jūsų pusbrolis žymusis Radvila. Visi labai čia jūsų laukia. Mes džiaugiamės, kad jūs atvykote. O žinote, ko ištekimasis bonus papagoda paklausė manęs? Žinote, kodėl vežu jūs? Ėmė tyčiotis Europa. Negali būti. Pamačius kalbantis su mano vyru, nutariu iš karto pasakyti tiesą. Jums, triumfuojančiai, laimingai, parodyti mažos sesers gyvenimą. Eidėjai, mėlasis Lietuvos maršalka. Supirkite, pinigas pačias vertingiausias. Nepagailėkite nei laiko, nei pinigų. Pasiūskite žmonės, pas pačius geriausius meistrus. Ir metus tegul tai dirba, kol knyga atrodys kaip meno kūrinys. Aš jūsų spanį žinau, šviesusis viešpatės. Dėl rūmų ištaigingumo, matas negirdėjom ne vieną priekaištą. Laimingi būsim, jei jums čia bus geriau ir maloniau, ir džiaugsimės, jei karalienė Vilnius pasirodys jaukus ir savo. Aš manau, kad Vilnius patiks Elzbietai, o tu tarpu jaučiasi pavargusi. Per nelyg ilga kelionė buvo. Išbalusi, manau, į Elzbietą. Matau, sunku pakelti Barijos triukšnį. Gal norėtum kiek pailsėti? Taip, prašau, palydėkite mane. Sesuo, brangioji, sujaudintas, sekiau tave.
Bet tokios dar nemačiau. Kas tau yra? Kas per audra širdį? Kodėl audra? Bet aiškinti iš čia jau neprivalau. Šiandieną pralinkiai sužinojai. Buvai žavinga ir graži. Karalių širdį pavertė. Nutilkit, pusbrolį, koktu klausyti. Ir neklausyk to saldžialiežuvio komplimentų, verti kiek vėjas. Gal tave užgavo Elzbieta? O užgavo? Sutrypė mane. Pažvelgiau į ją su paslėpta ironija. O ji tauriausia kankinė. O aš tuščia ir išdidė. Protinga tu, ji vaikas, liguistas vaikas, su gailesčiu žiūrėk į ją. Suprasti negaliu, ar jis tikrai nemyli jos? Atrodo, kad ne. Žygimantas, karaliaus tėvas, sudarė sutartį su Čekijos ir Vengrijos karaliumi. Jaunikis buvo 10, jaunoji tik 2. Šiai sutarčiai griežtai nepritarė Bona. Savų politinių planų turėjo jį. Žygimantas, karaliaus tėvas, visur klausydamas žmonos, šį kartą pasipriešino. Savo sutartiniam santokai vyko. O Bona iš pykčio plyšta. Jaučiu, jam dar nesibaigė skandalas. Kodėl nesibaigė? Dabar į Vilniuje, pas vyrą, kvailas Bonas piktis ir intrigos taip atrodo? Priešingai, Bona jau čia. Jaučiu skirybų nuotaikas, brolau. Ir tiesą sakant, nebūtų nuostolio, netekti Elzbietos. Nuostolio nebūtų, ką tu kalbi, nelaimė būtų. Paslapčių. Nesako, kad gana. Kančia sumažina valdovui išdidumą.
krikščioniškai numirti leidžiam. O aš girdėjau kitką, kad jis prieš mirtį tik tavo laišką Habsburgams. Tai kvaila, tos visos mūsų šnekos apie mirtį vien dėl aukštų idėjų verta ramiai žiūrėti į mirtį ir kančias. Stokite, Barbora. Ką pasakėte? Atleiskite, pasakė. Dovanokite visi. Karališkai taurė į savo skaistaus dangaus jam žina į dangų. Karaliu, gal nuėtumėte pasmirštančią? Klausos graudingų psalmių ir galvoju. Kadas dabar Augustas? Kadas dabar Augustas? Jos didenybė mirė. Pažiba genties. O pirmosios vedybos goštautams pardavė didelius turtus laimėjo, dabar jis po žeme. Tiek iškentėjus, prakeikus, bėgus vėliai pagauta, sulaukiau jo mirties. Ar jums to maža? Saugote mane? Elizbieta, šešėlis tavo vejasi mane. Jog darys? Tai, jog darys. Ne, nesuprantu. Karalius? Ana šešėlis mano varganas. Aš tikrasis jog darys. Išeikite, jūs ne žmogus. Jūs galite karalių išvaryti, bet jog darys neišvarysite. Išeikite, maldauju. Jūs irgi jog darė pavirto. Prieš karaciklų, prieš jog darį ar prieš karalių. Karalius nebėra. Yra tik įsimylėjęs jog darys. Netekot proto. Ar šitai pelgėsi karalius? Karaliu, mylit ne mane. Tave. Vienintelė tave kaip skausmo savo. Ar nesuprantate, kad sunaikinsite mane? Paminiau viską. Vardan ko? Dėl panikos?
Ne varbu. Vardan meilės. Vardan meilės, varbu. Vis tiek bus viskas taip, kaip turi būti. Pakiša savo seseris. Neliekite kraujoje nekalto, nesibičiuliaukite su nešvaria dvasia. Šios žodžius girdės kiekviena ausis, skaitys kiekviena akis, perduos iš lūpų į lūpas. Anas karalius mirė. Kodėl? Nesudraskė. Kas? Sudraskė meilį. Drįstu pranešti jūsų didenybę. Sesuo daugiau nepasirodys jums. Nesąmonės kalbi, draugužį mano. Kur ji pati? Kur Barbara? Gal manęs vardas auktas suskambėtų rūmai? Nereikia jūsų didenybę, ji išvyksta. Prisiek, galiu šventuoju gražu. Jūs kažką su manęs. Karaliau atsargiau! Pilytė krepšta. Pelėta skrenda. Tikras, nagus galant. Karaliu, jūs privalot šį bjaurų raštą perskaityti. Gražu. Mes elgėmės neapdairiai, galvodami, kad miega šuo, o jis kaip niekas suskalėjo? Karaliu, čia Radvilos apkaltinti gėdingai. Ar tikit jūs šią metamą kaltę? Ar laiko tai šmeištų politinių ir provokaciją? Mes nenorim. Mes nenorim, kad jūs mūsų tartumėt. Nedrįskit, baigit. Neieškau kaltininko. O jau tikriausiai ir nėra. Bet jeigu jis įsilepėsi po kaukę... Nuplėšti neskubėti. Nuplėšti kaukę? Karaliu kailis. Išlysi arba buldogą. Arba kivatį. Na, kiaura tai visada! Matės dievai, lyg tik kvai, kvai, kvai. O reikia būt protingam! Tu teisus, tu teisus. Jei žiūrėsim pro pirštus, apkalbos niekada nesibaigs. Tai ką jūs siūlot? Nuimti galvą kokią nuo pečių? Garsusis Makiavelis šitai siūlo valdomus. Ašgi ne Makiavelis. Užteks pasikalbėjo, maršalka. Barbora, aš turiu surasti. Karaliau. Vis vien ar kaip agis, ar kaip karalius. Karaliau, vieš pati. O dėlė, visos šitai garsiausios karvegis ir taip nelisnai jausmingas. Karaliau, prašau atleisti mano drąsą. Aš Radvilų vardu prašmaldauju jūs. Nutraukit vizitus, kol Barbara išvyks. Kažkas į spastus panašu. Velniai jūs Radvilos. Tikri velniai. Anas karalius mirė, kai ką prakeikęs ir numirė Elzbietos atminimas. Ironės motinos valdžia man mirė ir likau aš vienas kaip šuo. Mane sudraskė, žinot kas? Sudraskė meilė. Žilas, aš sakyk. Nežilas jūsų didenybė. Barbara tekės, pakvieskit ją. Kaip karaliu, be Seimo sutikimo ir be senato? Neklauskit manęs to, ko aš savęs jau 100 kartų klausiau. Tėvų valia? Užtenka mano vardas. Darys iš meilės vedas. Karaliu, aš bijau. Paguosti negaliu. Tave užpuls. Tave dar skys be gaiš. Ar būsiu tu tvirta? Taip. Užtenka grožio tau. Tikiu užteks tvirtybės tavo dvasinėms rūpnumui.
šiais rajone kitokia, kai Radvilaitė savo lūpom taurę lietė. Tylėjo Radvilos, ko siekia jie ir kas man gręsia. Aš jaučiu pavojų, man neramu, nesaugu. Gal jie Barborą siuntė čia valdžios užimti? Štai šią naują taurę savo lūpom lietė Barborą Radvilaitė. Lietė ir bučiavo. O kaip ją žiūrėjo Augustas karalius? Ne, to negali būti. Nauja taurė. Sudušti gali greitai. Ir jūs tai karalienę padarysit. Papagoda, pilk į šią taurę raudono vyno. Dar, dar pilk, dar, tiesilieja per kraštus. O ji bedugnė, besotė. Gal aš kviečiu? Gal tai sapnas klaikus? Negali meilė valdyti. Ji pražudys mano sūnų. Neužpučiama kaip tamsoj žvaigždė. Mieloji karalienė, jums ištikimas esu. Visus stebiu. Pasiklausau kalbų. Kartu mes sugalvosim, kaip nugalėti meilę tą liepsningą. Augustas, karalius, vaikinas iš vaizdus. Kiek sukos apie jį gražuolį įvairių. Kur jos? Visos dingo. Juk vynas tam paslėpingiausias, kai mano rankos paliečia nors vieną taurę. Mieloji karalienė. Valdovas ir aistra dalykai svetimi. Juk jūsų meilė Radvilų klasta. Juk jūsų meilė tai tik būdas siekti valdžios. Ar taip norit užsidėti Lietuvos karūną? Bet kol aš čia karalienė, kol mano sūnus karalius... Žinau, Žygimantas netoks valdovas, kurio galėtumėte remtis. Bet ir valdyti jo negalite, tad jūsų žodžiuose girdžiu tik tai pyktį ir bejėgiškumą. Bijote prarasti šlovę, netekti tos palaimos, kurią jums suteikia valdžia. Bet juk ir jums rūpi valdžia, Barbora. Jūs klystat, karalienė, nejaugi jūs nematote, nejaučiate. Aš čia karalienė. Mano sūnus karalius, nelygios mūsų teisės, Barbora. O taip, aš ne Sforca ir ne iš Papagodos giminės. Turiu pakankamai turtų, užtektinų būti karalienė. Bet jūs neturite garbės. O meilė? Meilė kla, neprotinga.
Ir turite suprasti, kad valdo tik jėga, o ne aistra. Šviesioji karalienė, jau vėlu mes susituokę ir be jūsų palaiminimo. Nelaiminkuoji. Jūs greunate tvarką. Jūs užtrauksite šalį vien gėdą ir bėdą. Aš būsiu karalienė, būsiu. Jie susituokė. Jau vėlu. Ne jau įvyko. Ne, dar tik įvyks. Tu būsi karūnuota. Būsi, Barbora karalienė. La, Regina Barbora. Papagoda. Kam kvietėte grandę dučę? Suvesti sąskaitų. Kokių? Darbų, drauguži, tavo niekšiško gyvenimo. Gyvenimo? Iš čia išeisim miręs. Mįslingai kalbate, darbų senjorė. Atėjo metas atpildu ir kerštui. Kokiam? Už ką? Jūs gąsdinat mane. Jūs pylėte srutas ant mūsų vardo. Jūs kurstėte slaptai nudobti mus. Aš užsigrūdinęs karys apginsiu save. Bet Barbora, ji moteris, kuo įdėta? Prisiekiu, garbinu jos didenybę. Kaip savo auką garbina šetoms? Garbų senjorė, esu italas iš kilmingos giminės. Maldingai grožį garbinu. Žavu, aš duosiu užduotį, kuri prikelti gali jūs. Klausau, senjorė. Dabar prie reikalo. Katras iš jūsų nuodus meistrauti, jūs ar matas? Nuodai? Pagal profesiją gal daktarui priklauso, bet nemanau, kad juos gamina. Taip ir maniau, gamina Montis. O nuodija ar katras? Katras žudikas? Aš nežinau. Dar kartą klausiu, nuodija ar katras? Tikrai ne aš. Gal Montis, gal kažkas kitas. Nebuvo Mončio vyrinio iš vis, kai mirė Elisgeta. Kieno ranka padarė paslaugą? Bet ten buvo ir moterų. Kas joms įsakė? Tu! Nudurkite mane, geriau man mirti. Negu prisipažinti, dar kūdikį nužudėte Elisbietą. Priskyrėt kaltę Radviloms. Bona nužudė. Pabėgt manai! O ne, aplink pilį keliose sargybą. Pagailėkit. Aukštos kilmės, aš liaužioju. Batos lažyti siekit. Kirminas šlykštas. Žmogus, toks pats, gyventi ir gyvas būti nori, mirti bijau. O teks, krauju už kraują atmokėsi. Išgirskite mane. Karalių sostos kraujo atėmės, paleiskite mane. Paleisime tave. Bona pati tau atmokės. Gyvi nelieka slaptieji josios budeliai. Dabar atversim kitą medalio pusę. Žygdarbį atliksi tu. Fantastiškai pelninga. Jau ir laukiu, gerbiamas senjorė. Kalbėsim apie Boną, jūsų viešpatę. Ta moterį su tigre širdimi. Prieš ją šešėliai esat blankus jūs. O bausti jūs tiesiog nusikaltimas. Jie ir vėl ras tokių kaip jūs. O mes artimųjų mirtį apverksim. Štai ką paslaugus Italija. Išvežkit Boną į namus. Išvežti? Į Bario pragarą, į Neapolį. Juk Baris jos teisėta nuosavybė, jūs įgaliotin, tiesa? Lygi karalienė, ar norės į Krokuvą važiuoti? Iš Krokuvos važiuoti. Dviem karalienėm Krokuvoj per ankštą, mokėkit pasirūpint, kad negrįžtų. Susirgti gali, mes likimo pokštų nežinom. Turi daktorius gerus. Jūs užmušėt mane. Į turto daug išveš, tokia karališka kelionė. Karalius neišveis. Taigi pasistengsim įkalbėti. Visus dokumentus, dvarų, žemių, pilių, muitinių
teks palikti karalių Krokuvoje. Gerybėms, velniai paskirtoms, kaip reikiant gaus vežimų. Pritarėte, senjorė? Atsakymo nereikia laukti. Eikit ir atminkit, nepadarysite, pasmeigsim ant iešmo. Tik saugokit barborą. Dieve, pagailėk žmonių, kurie nenori būti didvyriais. Einu pas karalienę Boną. Sesuo, pas Boną? Tu proto netekai. Neįmanoma būti protingai šitame beprotiškame pasaulyje. Pas Boną? Niekada. Nė negalvok. Leisk mane, karaliau. Nekelsiu nei kojos. Būk protinga. Sustokite, dar. Kiek Krokuvoje juokdarių paklausti norėčiau? Atiek. Nurimkite, karaliau. Pritrenks kaip žaibas. Bona šis barboras vizitas. Aš pats pritrenktas esu. Karaliau, jūs neatsakėt. Kiek? Juokdarių. Tiek pat, kiek ir kvailių. Kvailiai? Tik du. Karaliau. O kiek protingų? Irgi du. Vienas jūsų juokdarys, antras. Karalius. Surakintas grandinę pasaulį drebina. Ateik teisybę, laisvę atneš mums. Kvaili tavo juokai. Kas padaryta? Kas padaryta? Kas nepadaryta? Visai gali būti nepadaryta. Karaliu, nevertėtų nusileisti barboros užduotį. O jeigu leisiu barborui pačiai spręsti? Neperunavęs karalienės teisės, tu įtėmė neturėsi. Taip, jūs teisus. Aplink jūsų sostą didenybę daugybė galvijų šlaistas. Jūs negalėsite valdyti didelės, pakrypusios, plėšrūnų draskamos valstybės. Aš nesiruošiu sėdėti akių užmerkęs. O kartais tai nekenkia. Žinokite, jei ainiams teks verkti ties Lietuvos istoriją, teks raudoti ir ties Lenkijos. Išmoks gyventi ainiai, netrokšdami teisybės. Tiesa, į purvą numesta. Tiesa, po kojom sutrypta. Bet atsigręš, jis stovi tau už nugaros ir kužda paslapčiomis. Tu! Laimėjai. Klaupiuosi prieš jūs, šviesioji karalienė. Atleiskite man visas kaltes. O, Barbora. Ir leiskite išreikšti širdingiausią jums pagarbą ir meilę. Ir motiną ištarti. Papagoda. Aš čia. Ką jis sakys, karaldore? Paduokit savo ranką tai mažytei. Tegul jį keliasi. Šviesioji saulelė. Nelaukiau, kągi, aukštėliau pakelkit galvą, noriu pažiūrėti. Gana graži, nuaugus dailiai. Taip, nepriekaištingas mano berniuko skonis. Tave čia atsintė jisai, Žygimantas Augustas? Ne, karalienė. Tau pačiai galva šovė. Išdidi mane. Tik ne prieš jūs, šviesioji karalienė. O jei tave aš išvaryčiau, ką man patarsi, mielas papagoda? Mieloji karalienė, negi jūs nematot, kad jį pakėlė vėliavą taikos? Jūs manot, kad meilė ir taika išvaroma? Dažnai išvaromos, o kartais ir gėda pavirsta. Arba garbė. Verčiau tylėk. Ar žinai, ko reikalauju? Ar pažįsti mane? Pažinti noriu kaip duktė, kaip motinai kalbėti. Kalbėk. Ateikite į mūsų tarpą, Dievo dvasia nušvieskit žydinį ir būkit motina ir karalienė. Antra lunatikė, tai nuostabu. Klausyk, mažytė, o šunis tu myli? Mylėjo Elzbietą. Padovanosiu tau pinčerį, gerai? Puikus šuva. O dieve, dydis netenku kažko. Buvo Elzbietai tokį dovanojus. Petrarką jam skaitydavo keistuolė. Tik nežinau, ar šuo suprastų.
Skaitydavo Petrarkos sonetus? Labai artistiškai, nelyginant blogam sapne. Bet šuo nugaišo, staiga keli nugaišo. Nenori šuns? Dėžutę dovanosiu. Patikdavo Elzbietai, kadaise. Priimkite skaičioji saulelę. Kodėl tokia išbalusi? O rankos virpa? Karūnos man nereikia. Jūs privalot įsidėmėti. Karūnos aš nenoriu. Karūnos nereikia? Papagota girdi? Labai protingi žodžiai. Protingi žodžiai? Štai kokie esi. Naujus ginklus pakėlėj, kad vienu smūgiu išmuštum ietis. Aš taikos te noriu. Taika? O kas ta taika? Ar ne kova naujais ginklais? Juk Radvilos tai devyngalvis slibinas. Kiekvieną jie sutryps ir sunaikins. O, pardon, tai turi. Ir vėl pas jau darys. Atleiskite. Palauk. Karalių krauja nustatė dievas. Nuodėmė maišyti. Dėžutės leiskit nepriimti. Palauk. Paskirsiu tau tarnaičių kambarius. Ha, tėtulyt, būtumėt pratingai, jeigu tik sugebėtumėt iš galvos iškelt pas turgalį. Pakartį šonį. Ir pakartą šuo blogo švėploja. Sukausto protą geležimi ir miršta patys. Miršta didžiulės tiesos suteptos krauju. Savojų pelenų, kuri paliks po mūsų, yra tikroji išmintis. O ne, negali būti. Neviltis tave pagavo. Jok darys, karalius. Pasiklydo tarp grėsmės ir nežinomybės. Tarp esėjko geidulio ir mirusių tiesų. Sustoja prieštė. O kas toliau? Pabėgti nuo valdžios. Palikti sostą? Ar prievartą naudoti prieš prievartą? O žudimą prieš žudimus? Štai toks istorijos raktas. Sveika būk žmonija. Ateina naujas dievas. Beprotis jo vardu. Pasuka tą patyrą. Pakilk širdie, kovok beprasmiškai, bet su nemirštama viltimi. Žinok, tyliuosius užmuša patsai likimas. Šviesa manoji, būk su manimi! Ta glasų dėvinta kvailybė. Rūmų fanatikai įtūžę pranašai sukūrė savo sistemą. O vylėmės, kad laimiai sutverti. Karalius, ir už laimį privalau mokėti šimterio. Na, o aš paprasta, kiek aš turiu mokėti? Kas tu? Tu sugūni? Jauna didikė. Ar legenda? Mokėsi šimterio. Kas skirta man, kas nebus skirta, nuo ko turiu atsisakyti? Klausyk, Barbora, karūnuot privalo tave. Tai būtina kaip dangui saulė, a ne skirybų reikalavo. Aš karūnas, dabar lemtinga valanda atėjo. Girdi nereikia, karūna tai kraujas, visa širdimi jaučiu. Leisti man, karalius. A, pusbrolis, prisėlinot kaip katės. Aš liu
įvykius, kurie mane didžiai sujaudino, manau, kad nemažiau ir jūs, karaliu. Taip, neklystat jūs. Didi kunigaikštienė Barbara per savo nesuvaldomą vaizduotę nebeskiria tikros daiktų vertės. Lenkų valstybės karūna ir mums lietuviams šventa nuo didžiojo Jogailos. Tebūna jį šventa, bet man nereikia. Nesmerkite manęs. Sesė, tu įžengiai į didžiąją galybę. Tu nori, nenori, privalai viešpatau. Tu išrinkta tarp moterų. Gerai. Nevertėtų nusileisti Barboros užmačiams. Nekarūnavęs karalienės neturėsi teisę to įpėdinio. Pikta jėga. Bažnyčia prieš mane. Bajorų minios. Net rūmų sienos prieš mane. Žygimantai Augustai. Dovanota. Barbora, aš dėl tavęs. O tu nuleidi galvą, tu mane išduodi? Mirt man lengviau, negu tave išduot. Išduodi tu? Išduodi Lietuvą, išduodi Vilnių ir būsimas kartas, kurios karūnos troškia ir vėl te gaus tik akmenis pilies apgriuvusios ir rankiusios kaip šventoje relikvija. Jei šiandien mes neapginsim šio švento miesto, protėvių garbės prakeiks Husainiai. Gerai, padėsiu jums paimti tą tvirtovę. Duokit man karūną. Karūna tai kerštas prieš pasaulį. Pakvieskit arkivyskupą. Malonė tau, ramybė tau nuo Dievo. Aš laukiu jūsų. Turite žinoti, karaliau. Reikalai blogi. Nedaug netrūksta iki ryšto. Suprantu. Man, aš tik noriu tave apsaugoti nuo gresančio skandalo. Apsaugoti? Kas jis, monsinjore? Žemiausias Dievo tarnas. Lenkijoje aukščiausias. Nemaniau, kad toks karingas. Nebijote, kad galite žūti? Priims aukščiausias tą, o žus tiesos sargybą. Valstybės jūs norėjote pasakyti? Valstybė tai tiesa. Į Dievo tiesą jį laiko savo pagrindu aukščiausiu. Žmogus privalo nusilenkti ją aklai paklusti. Net karalius. Puikybė! Laivas ant vandens. Ieškokim pėdsakų. Puikybė! Aukštis danguje. Ieškokim pėdsakų. Puikybė! Čia praėjo. Ieškokim pėdsakų. Čia matomi. Viešpatė, kokia puikybė, dogma! Ir Skandinavijos valdovai, ar aišku? Reformacija? Laimingi būkite. Kalbė, aš liūdį siekį savo tautą.
O Lietuva, manoji meilė, bausk mane, jei deimantuose yra bent lašas kraujo. Išganyk mane, jei deimantuose šviečia meilė tau. Per amžius būk laisva, o Lietuva, ir būk visiems teisinga ir gera. Kai valanda išmuš, priglausk mane. Tau karūna. Žygimantai Augustai, tokia mano malda. Tiek sielvarto joje, o to nereik. Žinau, nereik, bet aš norėčiau mirčiai paskelbti iššūkį. Bet aš šaukiu, visa širdimi šaukiu gyvenimą. Dainuokit, žmonės, šaukit ir dainuokit.